Hey, labas vakaras visiems, ištraukiau iš pramogų, užsižiūrėjote, ne, sveiki, sveiki. Su jumis sveikinasi Aliansim tobulėjimo ekosistema ir aš jos ambasadorius Astijus. Tai malonu visus matyti, labas Lina, labas Algirdai, sveika Danutė. Puiku, parašykite ar girdite, ar matote, ar viskas yra tvarkoje. Šiandien turime įdomų vakarą. Kalbėsime apie stovyklas. Kuo mes įdomu, kodėl svarbu jose dalyvauti. Kažkur propolis buvo tikriausiai. Taip, tai parašykit, prašau, ar kas nors buvo dalyvavo kažkurioj iš stovyklų pas Jevgenijų Černišą. Tikrai buvo ir Dubajuje, ir Turkijoje, ir dar vieni žino kur, po visus šiltus kraštus skraidė. Tai parašykit, jeigu kažkas matot ir girdit, kaip buvo, ar buvo kažkokių įspūdžių, ką prisimenat, kas patiko, kas nepatiko. Taip pat prašau visų pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią šypsenėlę, patiktuką ar nepatiktuką. Tai leidžia pasiekti daugiau žmonių. Taip. Taigi, jau matau komentarą, kad matot, girdit. Puiku. Puiku, nuostabu. Gerai. Šiandien mes kalbėsim apie keliones. Žiema, už lango tamsu, lyja, sninga. Bet galim išvykti, jau laisvėjo pasaulis, darosi maloniau, apribojimų mažėja visokių, tai pats laikas pakeliauti, galbūt kažkam įgyvendinti savo svajonę, galbūt senai mąstėt apie tai, gal neturėt su kuo, tai puiki proga, šiandien pasidalinsim plačiau. Apie visą tai. Taip. Labas, Jevgenijau. Labas. Ši intensyvi diena, ne pas mūsų Astijui. Sekmadienis, neįlinis sekmadienis. Kažkas į bažnyčią eina, mes. Taip, turėjom ryte mokymus, dabar laivas ir po laivo neužsibūsim šiandien, nes einam vėl į mokymus. Tai buvo mokymai, čia jūs nežinote jų, čia viena nuostabi moteris užsisakė saviems, tinkliai marketingui, dabar va laivas, jo iškyla klausimas, kodėl stovyklos vertos, tai aš atsakysiu, labai paprasta, ir po to bus mokymai, kas dar nespėjote, žinau, kad daug kas esančių laukia 8 valandos. Astijau, gerai pas mūsų šiandien tema apie stovyklas, ne apie išvis ne tai, kad stovykla kaip stovykla, apie savykdų stovyklą, apie gyvus mokymus, ne apie mokymus autorium, tai nežinau, jeigu turi nuo savęs. Tiesa, draugai, parašykite, kas buvote, žinau, pas mane Facebook'e kažkodėl nerodo. Nežinau, ten Facebook'as vis kažkaip čia su tamėta, vis kažkas vyksta, žinau. Viską rodo, Jevgenijau, 30 žmonių žiūri pas tai Facebook'e. O tu kaip dabar, kodėl nerodo iš ką, suprato, reikia spausti, keisti, pasikeiti. Pasikeitė. Supratau. Ok, tai draugai, prašau, parašykite, kas buvo kokios nors stovykloje vat, su manimi. Parašykite šalį, kurioje buvo. Nu, šiandien mažai žmonių, sekmadienis, taip neįprastas laikas, mes dažniausiai ketvirtadienį vedam laivus, tai vat, iš karto rodo žmonių kiek, bet tai tiesiog parašykite, kokioje šaly buvo. Nes taip, dariau stovyklas, visą laiką stengiamės kažkokio kitoje šaly padaryti, nu, tai aišku, Turkijoje tai po keletą kartų buvo, Egiptas, Portugalija, Dubajus keletą kartų, Kipras keletą kartų, Palangoje kažkada dariau, Juodkalnyjui, kur čia dar? Net pamiršau, kur čia dar dariau?
A, Bali. Nu, Bali jie turbūt taip teisingai sakyti. Va, parašė, jo, kad va, Kipre, Egipte buvo super, smagu. Smagu, draugai, jūs pamatyti. Smagu. Jo, labai. Tai savų sutikti visada. Kur dar? Nu, stengiamės. A, dabar stovykla bus Madeiroj. Tai yra saloj, kur visus metus ta vidutinė temperatūra 24, tai bus oras tikrai geras. Tai bus labai smagu. Aš pats nesu buvęs tenai. Tai bus ir nuotykis, ir polsis, ir savygda, aišku. Tas, aišku, mane daugiausia domina. Tai vat, okei, okay. Astiau. Taip, tai ko mes čia kalbėsim, aš į čatą iš karto įdedu nuorodą, mes tiesiog sukūrėme formą, kurią reikia užpildyti, įvesti savo vardą, telefoną, jeigu jums domina stovykla, domina kelionė, domina mokymai, kurie bus, šiandien papasakosim truputį plačiau apie visą tai, tai tiesiog užsiregistruokit į tą formą ir mes jums paskambinsim ir viską papasakosim plačiau. Čiupkit, nes bus ir poilsis, ir tikrai nebloga kaina, ir plus 5 dienos mokymų, 2 kartus per 2 valandas, laikas buvimas, atitrukimas nuo viso šito, ir jau greitai, iš tikrųjų, už mėnesio, tai taip paskubėkit, nes agentūra žino, ten kelia kaina, brangsta ten pas jos, biletai, viešbučiai, nežinau, kodėl taip yra visada, bet taip yra dėja, todėl čiupkit. Tai viskas gal ne taip sudėtinga, tiesiog lieka lėktuvė mažiau bilietų tam skrydžiui, tai automatiškai bilietai brangsta. Viešbutį lieka mažiau vietų, tai tos vietos brangsta. Tai čia toks ekonomikos dėsnis, kaip aš sakau, nieko nepadarysi. Pirmieji visą laiką laimi daugiausia. Taip, kaip nekeista, ne? Taip. Kaip ir gyvenime, taip ir čia, kaip ir visur. Turbūt. Tai... Gerai, Evgenijau, tik stovyklos mes, kodėl visgi naudinga dalyvauti tose stovyklose? Nu, aš galvoju apie tai. Pirmiausia, aišku, aš galvoju apie tai, kad kai pradėjau, aš išplėsiu, kai visada turbūt klausimą, nes man norėtųsi ne taip atsakyti jums, kad kažkaip marketinginė prasme, čia nerealiai, jūs pasikeisit, bus X10, X50, ne, nu, tai nieko neaišku. O man visą norėjusi aiškinti, man visada norėjusi gilį suprasti. Tada man reikia iškoti kažkokių, nežinau, burtų, astrologijos, dar kažkokas man pasakytų, kokia diena bus pas mane rytoj. Aš noriu suprasti, nuo ko priklauso mano diena rytoj. Giliai. Tai pirmiausia, kai aš pradėjau mokinti žmonės, kalbėti prieš auditoriją, aš pastebėjau keletą dalykų tokių, kad aš labai, iš tikrųjų, aš išis norėčiau nekurti jokių mokymų, tik atsiginėti jūsų klausimus. Tai man yra svajonė. Vat išdavau svajonę šiandien. Kovo 6. Jo, aš norėčiau nekurti, norėčiau atsakinėti. Bet dėja, mūsų net niekas nemokino uždavinėti klausimų. Teisingų klausimų. Dėka kurių jūs galite pasikeisti, jūs galite gauti tos tikrus atsakymus. Dažniausiai tie klausimai tokie, kaip nepykite, bet kaip pasiteisinimas, kaip kažkoks toks. Ir aišku, tada teko man kurti, mokinti, rašyti knygas, rašinėti YouTube video ir taip toliau. Susipažinę su mano veikla, matot, kiek aš stengiuosi duoti žmonėms. Ir aš galvoju, kodėl taip keista. Per konferenciją žmonės nepalieka laiko klausimam. Jie atkalba tiemą, jie kažką pasako ir jie nepalieka žmonių klausimam, nes tai yra svarbiausia. Kodėl? Nes aš visada būdavo toks, kuris keldavo ranką ir užduodavo nepatogų klausimą. Nežinau, dėl kokios priežasties, nelabai aš domiuosi kitais, dėl ko jie taip daro, bet man tai buvo didžiausia vertė, nes aš mačiau, kad tai daugiausia galiu padėti žmogui, nes visi mes unikalūs, atitinkamai. Todėl aš 2 metus nenorėjau kurti grupinių mokymų, o kalbėdavau, diskutuodavau tik tai individualiai su žmogum, bet žmonių vis daugėjo ir, nu, aš tada sakau, okei, daro mokymus grupėm, paskui vis didėjo ir sakau, okei. Tai lavino, aišku, ir mane stengti įzuoti tokios universalės žinias. Todėl pirmas faktorius, ne, kad tu gauni individualiai tau pritaikytą informaciją, skirta tik tau. Kuri, aišku, tikrai yra X100 nuo tos bendros, kurį vat, išgirstat kažkur, tai kur bendrai atsakinėjo, nes aš negaliu atsakyti tiksliai, nes aš jūsų nepažįstu, nematau, nežinau jūsų istorijos, negaliu užduoti tikslinančių klausimų ir toliau negaliu pataikyti 10-uką, tai yra būti, duoti jums būtent tai, ką aš galiu pasidalinti savo patirtimį, ne tai kaip aš tai matau, tiesti, ko arčiau to sprendimo link jūsų tikslo. Tai pirma. Antras dalykas. Stovyklos, arba vat, tokie kaip gyvi renginiai, ne, tai yra turbūt efektyviausias būdas ir galbūt net vienintelis būdas,
kada tu tiesiai su autoriumi gali pakalbėti. Visgi, jeigu tu klausai tą žmogų, jeigu jis yra to kažkoks autoritetas, jeigu to patinka, ką jis daro arba kaip jis masto, tu nori tai įgyti, tai turi būti korčiau to žmogaus. Deja, taip, vėl problema, ne? Jūs negalit priartėti prie kažkokio autoritetų, nes jie arba nemokina, arba neveda, ir man ta pati problema. O čia norėjau susitikti Rygoj, aš jau nupirkau vakarienę su vienu milijardierium, norėjau padiskutuoti, bet atšaukė ten tos visus renginius, čia Rygoj buvo rūdienį, ir deja, man nepavyko. Suvaizduokit, kokią problemą susitikti su savo autoritetu, gauti tiesiai tau reikalingus atsakymus. Todėl stovyklos niekada nebus gausios. Pas mus mes taip stengiamės, taip iki 20 žmonių, kad kiekvienam galima būtų skirti laiką. Be abejo, aš nesitsatskinsiu ten su jumis ir nevaikščiausiu už rankytės. Be abejo, bet vis tiek. Tai yra arti, tai yra šalia, tai yra pasisemti energijos, tai yra pasisemti žinių, tai yra gauti atsakymus skirtus tik jums. Plius, nu, tai aišku, intimų ir konfesialų ir taip toliau, nes, nu, ką aš galiu čia atsakyti ir ką jūs čia galite užduoti. Todėl tai pats efektyviausias rezultatas. Man labai keista, kad žmonės tiesiog randa pasiteisimą, nes kristi į nuostabę kokią nors vietą, kur šilta gražu, sumokėdami praktiškai tiek pat, kiek ir kainuoja tą kelionę. Ten damesdami už tos mokymus, ten keletą šimtų eurų, man labai keista. Aš pasinaudočiau visom galimybėm. Jeigu aš tą žmogų žiūrėčiau, klausyčiau, jeigu jis tai darytų, bet deja, dažnas tas žmogus, kuris tą žiūri, klauso arba skaitau jį, jis nedaro tokių dalykų. Nedaro. Vat, viskas. Manau, kad čia labai rimtai atsakiau, tai yra rimtas dalykas. Aš tikrai pats jo visada ieškau galimybės susitikti, galimybės korčiau būti. Ir be abejo ieškau atsakymą, kurie skirti tiesiai man, kas labai sudėtinga. Nes mano autoritetai, nu, jie neprasidoda valandai ar konsultacijai, arba tokiom, kad 20 grupių žmonių. Nes aš tikrai važiuočiau, sakau, paskutinį kartą, ir tai nepavyko. Ir sumokėjau tikrai ne 300, ne 500, ne 1000 eurų už tą pasitidėjimą vakarieniai. Jokių mokymų, jokios savaitės, ten tiesiog vakarieniai. Tai tokia tai tikrai duotų man insightų, tikrai man duotų proveržį. Va štai kas yra, kada tu gyvai. Nu ir dar galbūt į pabaigą, taip uždarant tą klausimą, aš labai abejočiau mokytojais ir gūrų, kurie nedaro to. Nu, aš jūs ateinat prieš mane sėdėt ir užduodat klausimus. Pasakykit, kur aš neteisus. Nusišniuk arba padariau kažką, ko nesuprantu. Aš galiu taip gyliai leistis į kiekvieną mano frazę, kiekvieną mano metodiką, pamoką, kad jūs sakysit gana. Aš galiu taip lysti, nes čia viskas išgyventa, viskas yra patirta. Ir man be abejo, aš iškart matau mokytojus ir visus kitus, kurie nesupranta, ką šneka. Nu, jis atrodo, aišku, geriau už mane. Ir iškalba, ir išvaizda, ir apranga. Taip. Bet jie nedarys to vyklų. Jie nelauks klausimų. O aš lauksiu ir darysiu. Ir viskas priklauso tik nuo jūsų. An kiek jūs stipriai norite rezultato, an kiek jūs stipriai norite pasikeisti, an kiek iš tiesų jūs norite visu to apie tai, ką svajojate, apie ką kalbate. O reikia, nu, tiek padaryti. Astio, tiesioginis lėktuvas ar ne? Taip, taip. Ir kaip? Ne, nu, būna vis skrendama, balys, skrydom 11 valandų, ten persėdimai, ten, žinai. Čia Europa, čia viskas. Jis vaizduokia, draugai, tai koks čia pasiteisinimas, nu, jokinga. Tiesiog, nu, jokinga, todėl labai man taip sunku pardavinėti kažką, kas akivaizdžiai neš naudą. Visais atvejais laimiai, pailsi, pamatai, pabendrauji, gal nežiniu. O, Ilona lekia, nu, super, jėga. Todėl, draugai, junkitės. Manau, kad bus tikrai smagu, tikrai bus vau. Jeigu kažkas matėt, kad parašė, parašykite tiem žmonėm, nu čia tiesiog, čiagi ne mūsų kažkokie marketingistai, ne kažkokie, kaip ten, kur netikri, parašykite, paklauskite, kaip sekėsi, kas patiko, kas nepatiko, be abejo. Mes juos pakviesim, aš manau, tos žmonės, kurie dalyvavo, mes jų paprašysim ateiti, aišku, ne šiandien, gal kitą kartą, pradėsim tokį laivą, parodysim tikrą žmogų, kuris buvo paklausim. Išgyveno, ne? Taip. Ir šiandien paklausim, šiandien turim Daimą, nei prisijungs netrukus prie mūsų ir mes jos paklausinėsim, kaip jai sekėsi. Jinai buvo net, nežinau, dviejose turbūt stovyklose, net ne vienoje. Ir buvo, ir bus. Ir bus, ne, taip.
Na, iš tikrųjų, ir man irgi labai, tai irgi ir iššūkis ne, paruošti programą, kalbėti taip, kad na, aš jūs matau, aš jūs jaučiu, ne, kad šis stovykla bus ypatingai, jinai bus va, ta ezoterinė ir va, toks žmogus kaip aš, kuris tikrai materialistas, ir realus ir veiklus. Ir pamatysite, kaip aš naudoju ezoteriką, kaip aš naudoju tą dvasingumą, tą vidinį matymą ir pojūčius. Ir tai bus vau. Wow. Aš nežinau, kad labai senai tai dariau. Prieš 5 metus. Tokia grinai, tai būtų ezoterinė, tokia dvasinė. Tai bus įdomu, be abejo, tai pritaikyti na, jūsų realiom situacijom, realiems klausimams. Tai nebus utopiniai, kad dievo valia, ten bloga karma, kentiek. Ne, mes iškuosime sprendimų, rasime jūs. Bet bus labai stipru. Jo, rašiuosiu tam kažkaip ir morališkai, ir psichologiškai, bus smagu. Asti jau? Tai ką, kviečiam Daivą, tada kažkokių klausimų aš nematau, visiems sakau, pildykit formą, jie kas nori, tuos ką domina, laukiam tada Daivos pasidalinimo, paklausinėsim jos. Labas. Labas, Daiva. Daiva, tai tu jeigu nori man kokį klausimą užduok ir aš tada bėgsiu. A jūs dar 10 minučių, 15 irgi papasakot. Nu, žinok, tau klausimų tai neturi. Nėra, okay. Aš žinok, žinok, viskas ir vyksta. Tai... Reikia tą patirti, ne, kad... Jo, reikia būtent. Bet iš tikrųjų kartais sunku pasakyti žodžiais, kaip iš tikrųjų yra įdomu, smagu, pilna žinių, bendraminčių, laisvalaikis kartu ir tikrai, tikrai labai, labai super. Aplinka. Visą savaitę kartu. Aš turiu. Ar Jevgenijus visą savaitę toks būna rimtas tenai, ar užsidaręs, meldžias, kais veikia, koks jis, ar laikia? Daiva papasakos. Galima pažinti guru ir visai iš tokios pusės. Tai vat, iš tikrųjų, kas nori sužinoti, važiuokit. Taip. Tikrai atsipalaiduojam visi. Aš iš šiaip tos rimtos minos niekada nešioju, bet ten visai jau pasileidžiam, linksmą, aišku, tampi daugiau artimesnis, savas, tai labai, labai fainai, iš tikrųjų, išvažiuoja žmonės su idėjom, su pažintim, su ir verslo, ir su apsisprendimu kažkokiu, tai grįžus kažką keis. Nu, taip, yra geras metas, tai labai rekomenduoju. Aš pats visada įsivežu labai daug savo, todėl ir pats noriu jų, todėl lekiam, kol yra galimybė, nes viskas dabar galima, nes nieks nežino, kas bus. Visi laukia, kad bus geriau, o bus neaišku, kai. Tai geriau dabar, kol galima. Ok, draugai, tai aš jūs palieku, papasakokit gerai, parodykit nuotraukų, nežinau, video, ką nors, kad būtų linksma, kad sumotyvuoti ir viskas. Tai gero vakaro, pasimatysim 8 valandą mokymus. Gerai, nevėluokit. Iki. Ačiū. Ačiū, Evgenijau, iki. Taip, tai nuotraukų nieko neturim parodyti dabar pasiruošę, bet parodėm pradžiai tokį linksmą video. Kitam kartui dėsim atsiliepimą, bet siūlyčiau kito karto nelaukti, tiesiog registruotis, nes, Daiva, papasako, kaip mes čia kalbėjom, kaip ten yra su tom kainom viskas. Tiesiog, kaip bus pirmadienį, ar mes žinom tiksliai? Ne, nežinom, astiau, todėl, kad iš tikrųjų mes mielų norų rezervuotumėm tas vietas už stabilią kainą, bet agentūra, kadangi taip irgi nedaro, reikia grinai pavardžių žmogaus, kad jie patys rezervuotų viešbutyje ir skrydyje vietas. Tai taip, kad tos kainos gali būti jau kitokios rytoj. Rekomenduoju labai nelaukti. Jeigu kyla klausimų, drąsiai man rašykit, skambinkit, pabendrausim, atsakysiu visus jūsų klausimus, padrasinsiu, važiuojam, bus tikrai tikrai smagu, nes ką tik nesenai grįžom ir iš Kipro stovyklos, apie 20 žmonių mūsų buvo ir buvo tikrai nerealiai smagu, daug žinių, daug suvokimų, daug pamąstymų ir laisvas laikas ir bendraminčiai ir pramogos ir jūra ir oras, žodžiu, viskas vienoje vietoje, kai tu atsitrauki nuo tų darbų kasdienių iš savo šalies, sakykim, savo aplinkos, tai iš tikrųjų labai labai nuneša tave į visai kitą pusę, tu gali ir permastyti viską iš naujo ir tikrai rekomenduoju, nieko nelaukit, rezervuokit vietas ir skrenam. Super, aš noriu paklausti tavęs, kaip sakyk, tu vat, ne vieną kartą, ne vienus mokymus ėjus, dažnai būni, dalyvauji visur, vat, kitą kartą būna, pažiūri kažką, pamoką kažkokią, ar kad ir laivą, tiesiog galvo užkaista kažkokie suvokimai. Kaip tada ten tu stovyklai? Visą savaitę vyksta?
kažkaip, nu, va, kad įsivaizduot, daug to mokymosi, ar tai tiesiog lengviau eina, kada visi kartu sumaišant su pramogom, kaip viskas vyruoja? Iš tikrųjų, Asti, kaip ir mes akcentuojam, ar ne, dvasingumo, materialumo balansas, taip ir čia, ar ne, laisvalaikio, sakykime, žinių balansas, būtent toj stovykloj. Tai ryte 2 valandos plus minus, ar ne, ir vakare 2 plus minus valandos. Klausimai, atsakymai. Tai iš tikrųjų padirbėjom taip smarkiai, įsigilinam žinios ir einam atsipalaiduoti laisvalaikis. Tuomet prieš vakarienę vėl atidirbam, bent jau kaip prie, kai buvo šį kartą bus tik su pusryčiais, bet be abejo mes kažkur tai valgysim, eisim pietauti, vakarieniauti. Irgi antroji daly atidirbam apie mokymus ir toliau laisvas laikas, vakarinis laikas, iš tikrųjų labai smagu. Tai taip, kad viską galima suderinti ir žinias, ir laisvą laiką. Gerai, tai rezumu. Kovo 4-11 dienomis, 4 išspėda, 11 grįžtam, tai 7 dienos kelionė, jinai vyksta Portugalijos saloje Madeira. 7 naktis. Viešbutis. Su pusryčiais. Gut, plus mokymai, tai ką tu pasakėjai, 2 kartus dienoj ir jau tada visas laisvas laikas, jūra saulėje, pramogos ir visi kiti dalykai. Taip, tai dar kartą pasidalinu formą, daugmaž viską ir pasakė, man atrodo. Kokia situacija gal dar žmonėm kyla, taip bendrai paėmus dėl pandemijos, pavyzdžiui, kaip orientuotis žmogų maždaug. Labai paprastai, tarkim, jeigu ten kažkas daugiau norės tos informacijos, kaip ir sakiau, gali kreiptis į mane, bet šiaip vakcinuoti ir persirgęs sergas tiesiog su covidiniais pasais ir be jokių problemų, nieko daugiau nereikia, o kiti atskiri variantai, jeigu neskiepytas ir nepersirgęs, reikia tiesiog testuotis. Anksčiau buvo dar grįžus į Lietuvą, reikėtų kaip ir izoliuotis, dabar, aišku, rytoj dar pasitikslinsiu, bet greičiausiai, kad nebereikia nuo šeštadienio grįžus į Lietuvą, nes Madeira, kaip mačiau, yra geltonoj zonoj. Tai vėlgi atlaisvinimas šioks toks, bet be abejo, rytoj dar patikslinsiu mūsų Facebook grupėje Madeiros stovyklos. Taip. Taip, ir visi kiti, kas galvojate, galbūt norite atskristi iš kitos šalies, buvo tikrai ne vienoj stovykloj, nebūtina skristi jums iš Lietuvos, tai mes galime padėti susiorganizuoti viešbutį, jūs galite atskristi patys, atskristi, atplaukti, kaip tik jums patogiau. Taip pat ir viešbutį, jūs galite organizuotis patys, gal norite pas draugus kažkokius gyventi, ar turite giminių tenai, tai visus šitus dalykus galima susiderinti, nebūtina skristi su to reisu, ar kurį mes radome, mes tiesiog naudojamės taip pat agentūros paslaugomis, kurios yra prieinamos kiekvienam, arba jeigu norite, galite šitą variantą keisti. Tai va, tai draugai, tai kviečiu visus dar kartą į stovyklą, nuorodoje ir komentaruose nuorodą užpildyti formą, pildot formą, gaunat skambutį, viską įsiaiškinat ir sprendžiat, ar praleisti laiką kitaip, atostogas, kurios dar gali duoti nemažą naudą jums, nauja bendruomenė, nauji draugai, būsite visą savaitę su žmonėm, kurie yra tokie patys kaip jūs, nori iš gyvenimo daugiau, nori kažką suprasti, sužinoti, išmokti, jiem negana, nori išsispręsti kažką. Nu ir turėsite gražaus laiko su savo treneriu, saviugdos. Jeigu sekate, žiūrite, reiškia, su jumis tai patinka, tai yra puikia galimybė pabūti dar ir kartu visą savaitę. Žodžiu, taip, žinios ir geras laikas garantuota. Taip, žinios ir puikus laikas. Gerai, tai labai neusibūdam, kaip sakiau, mes bėgam į mokymus pagal Jevgenijaus knygą žmonių ir pasaulio valdymo schemos, jie startuoja 20 valandą, tai kas dar neprisijungia, turite laiko prisijungti, o kas prisijungia, pasimatysim tenai. Tad einam atsipūsti arbatos ir pasimatom už pusvalandžio mokymuose. Visiems labai ačiū, kurie dalyvavo, kurie buvo, parašykit komentarą, jeigu kažkas neaišku, parašykit mums asmeniškai arba pildykit formą ir mes jums paskambinsime.
Viskas, čia. Taip, susimatom stovyklą. Iki. Iki.